Pradėsim nuo šito. Ai, va, nuo šito. Sakykit, prašom, jūs daug kasinėjote visi, kurie čia... Ką tai reiškia tokia plyta su skylėm? Nu, jauni, pagyvenę, vyresni, tai prašau. Ne? Taip. Inžinierius ekspertas Petras Kanevičius. Tai yra katalikų bažnyčios. Per Velykas būdavo įstatomas metalinis strypas, uždedama šniūra ir vėliojama, ir tokiu būdu uždegama velykinė ugnis ir pateikiama bendruomeniai. Tai turime Prūsijoje, gerbėmėjai, ten labai daug yra ir apie Radvilas, turime Vokietijoje. Aš pagrindė mano šaltiniai buvo Vokietijoje, nes Dievas davė žinot lenkų kalbą laisvai, vokiečių ir dar keturias, bet nedaug. Tai mano toks trumpas pristatymas, aš jokių PowerPoint'o nedariau, kad galėčiau zoomuoti tai, kas yra. Nu, tai yra, kurį reikia fragmentą padidinti. Va čia jūs matote, ką jūs dabar matote. Radvilų genealoginis medis. Maciejus, kada atvažiavo perlaidojant Dubingiuose. Aš Dubingiuose atsilankiau 3 kartus, kada vyko kasinėjimai. Albinas Kuncevičius, man gerai pažįstamas, ten vykdė. Esu sužavėtas, kad radau vienintelį bebro uodegos storiausią čerpę Lietuvoje, Prūsijoje ir Vokietijoje. Ten tokias nebuvo. Reiškia, turėjome šaltesnį klimatą ir kad neatsirastų kondensatų kitoj pusėje, aš buvau sužavėtas. Tik tokia ir man pusė jos atidavė ir aš ją laikau. Jinai skaitosi valstybės, bet aš visiems parodau ir nieks nebetiki. Tai štai, Maciejus Radvila, kada buvo atvažiavęs perlaidoti, buvo aiškiai labai nustebęs, kad Radvilų rūmose nerašo, kad jie kunigaikščiai, kad karūnos nėra neiškabos, tai biški ir direktorius Budrys mūsų buvo įsigandęs, bet nieko. Su Maciejum Radvila aš bendrauju, nu, nedaug, gal kokiu 10 metų jau taip dažniau. Tenka važiuoti į konferencijas, konferencijos vyksta Krokuvoje, nes Varšuvoje konferencijos neturi tokio šarmo. Varšuvoje viskas vyksta taip, kaip, o Krokuvoje vyksta taip, kaip turėtų būti, mano nuomonė. Antra, visada kviečia prelegentus, kurie žino gerai lenkų kalbą, kad nereikėtų vertėjų, nes vertėjas visada išvers taip, kaip jam atrodo, ir ypač surasti vertėją, kuris priliktų ar ten prelegento buvusią erudiciją, ar dar kažkam yra labai sunku. Ir tada žmogus supaprastina ir kažką gerai pasako. Nors Vokietijoje teko, plytų gotikos kelias tokie buvo, atsimena, 12 metų aplink Baltijos jūrą, visur nagrinėjome plytų gotiką. Ir vėlyvoji gotika, ir ankstyvoji. Tai mes nustebom, kokią vertėją turėjo vokiečiai. Jos nesigirdė, su mikrofonu sėdė kamputį, bet kaip jinai išverčia, geriau negu 3 profesoriai. Aš buvau sužavėtas. Tai štai Radvilų medis. Ir kada mes kalbame apie tai, kada Radvilos visgi, ant kiek čia viskas susikryžiuoja. Nu, mes padidinkim tą dalyką, kad čia taip jau neatrodytų, kad mes viską tik taip sakom. Nu, vat, Radvilų medis iki 2004 metų jis yra. Vat, yra jų genealogija. Taip, genealogija kunigaikščių Radvilų herbų. Trabai. Trabai tai yra trombai, nes an A raidė yra nosinė. Taip, ir čia viskas yra surašyta. Horoldėje 413 metais, 10 mėnesio 2 dieną jam buvo suteikta. Čia iš Maksimiliano pirmojo ranko toliau surašyta, kiek kur, kuo, kiek kas visko buvo suteikta. Tai tas genealoginis medis yra 365 megabaitai, jis yra nedidelis. Ir aš jį padovanosiu, kad Vyžuonuose ir Vyžuonėlėje jį turėtų ir žinotų iš tikrųjų, kas kai buvo. Dabar mes sakom Boguslavas, o kodėl Boguslavo vardas atsiranda? Radvila. Tai štai viskas yra paaiškinama šitam herbė. Matote, kaip užrašyta. Būk nam radži. An kiek yra labai svarbu ir kada mes... Aš turiu minį archeologą, jaunieji, visada palyginamoji bazė yra angliška, nes lenkų kalbos nežinom. Ir kada palyginam su Didžiosios Britanijos, kartais išeina biškinė susipratimas.
O kada jūs galite paaiškinti, būk nam radė, Dievas mum patarė arba Dievas mus laimina. Tai ir Boguslav, ką reiškia vardas. Ir pada skiemenim skaitykim, radė vil. Būk nam radė, radė vil, ant kiek protingai parinktas tas šūkis, saskambis. Nu, kad tas, kas žino kalbą, supranta, o kas nežino, galvoja, gal ne taip. Tai štai, genealoginis medis bus, jis bus, aš nenoriu jį visą nagrinėti, neužims jūsų laiko, jis bus perduotas, va tai mergaitė, kuri čia na, yra ir vadovauja šitam, ir visada galėsit jį pamatyti. Tai neturi būti paslaptis, tai turi būti prieinama. Bernardinų bažnyčia, man teko restauruoti nedaug, tik tai 16,5 metų. Atėjome į tamsę, buvo dailės akademijos sandėlys, jeigu tai pavadinti, priklausė dar dailės akademijai. Ir štai Stanislovo Radvilos paminklas, kuris 16 amžiai buvo palaidotas. Jis buvo palaidotas ne čia, jeigu žinot Bernardinų bažnyčią, vargonų choro nebuvo, kai einat. Ir po kairiai stovėjo tas paminklas. Ir kada pradėjome ne toliau nagrinėti, nu kaip pradėjome, ką gali pats tą padarai, bet tam reikia žinoti kalbas. Jeigu nežinai italų, tai negali epitafijos perskaityti. Jeigu nežinai vokiečių, tai Vokietijai su tavim nelabai archivarai arba specialistai kalbės. Nu kalbės, gal anglų kalboj, gal ten paruski 2-3 slova. Jeigu nežinai lenkų, nelabai. Jeigu čekų nežinai kalbos, nuvykęs į Karolio universitetą, tu nu, būsi garbės svečias, dar ir sumuštinį duos tau, nesvarbu, neves, ne, prašau, taip, taip. Bet jeigu tu žinai, reiškia, senąją serbų, starą cirkovną ar starą slavenskį, aš visada naudoju sirsko, horvatskį ir razgovornikį, jeigu man reikia palyginti, aš ne dėl to, kad sakau, bet... Ir tada mes pradėjom nagrinėti, o kas čia yra? O kodėl tas paminklas atsistojo čia? Pasirodo, kad kada paminklas buvo perstatomas, o štai kaip atrodo. Vilčinskio albume nėra jokių stebuklų. Statant Vilčinskį, kada tapė, nežinojo, kad tapyba yra apačioje 16 amžiaus pradžios. Tai aš vadinu inžinieriniu tyrimu, nes esu inžinierius. Ir pagal plytos spalvą galiu atskirti, prie kokios temperatūros buvo degta, ar 800, ar 7, ar tik džiovinta, ar klinkeris, ar ne. Ką reiškia klinkeris, ar žinot žodį, archeologam reikės? Nu, vokiško žodžio klingen, jeigu skamba klinkeris, jeigu neskamba, tai infinito. Einam toliau. Tai štai, nežinodamas Vilčinskis nutapė, jis labai gražiai viskas čia ir broliai Bernardina, ir va čia Švento Kazimiero relikvijos, ir sakykla puikiausia, čia 4 evangelistai, 10 Dievo įsakymo, bet visada pirmas, trečias, ketvirtas, dešimtas, o ne pirmas, penktas, ir toliau pirmas, penktas, tai būdavo kieno? Žydų, šventiko, tai buvo suskaldyta. Štai kaip atrodo Bernardinų bažnyčia ir tik įėjus Radvilų paminklą mes matom. Reiškia, jisai stovėjo kadaise šone, o kaip atskirti, kaip stovėjo. Jeigu stovi paminklas, tai jisai pastatyta ir čia turi būti kažkur įrašai nuo saulės pusės, kuriais metais autoriaus. O čia epitafija. Ir tiksliai mes surandame, kad šitoj vietoj buvo užrašas ir jisai stovėjo ten, kur vargonų choras. Tada kas gavosi, aš ir dar toliau papasakosiu, kaip tas susieta su ta tapyba. Kas čia? Nenori eiti toliau. Štai, Radvila. Stanislavas Radvila šitoje vietoje yra smiltainis. Smiltainis, man atrodo, jis yra, turi būti iš Gotlando, todėl kad yra pilka spalva ir vat yra tokios biškutį rausvos, nu rausvos, ne visai tokios gražios spalvos. Jūs atsimenat, koks buvo Novodeviče kapuose, Chruščiovo paminklas, pusė šviesos, pusė tamsos, pusė labai gerai padarė ir aš iš tremties su tėvais grįžau, o kita pusė sudirbo biškį, nes jungtinėse tautose su batu trenkė per tribūną, kai jo nieks neklausė. Tai vat ir parodyta Radvilos, reiškia, jisai prieš grįždamas, prieš ateidamas į katalikų tikėjimą, jis nebuvo katalikas. Ir dėl to Stanislavas Radvila vadinasi pobožnai, pamaldusis arba dievo baimingas. Nu, dievo baimingas čia toks, ar bijo dievo, ar kaip.
Боишься, значит, уважает. Gal ir ne taip. Ir kas čia yra toje vietoje? Šitoje vietoje, kada padarėm atodangas, pasirodo, yra septynios klausyklos. Vienuolis Bernardinas sėdėdavo viduje, čia yra arka, žmogus atsiklaupė, ir labai gerai vienuolis, nes iš pažinčių klausydavo ne jauni vienuoliai, negalėjo, tik tai garbaus amžiaus, tik tai tie, kurie netgi skaitėsi popiežiaus palaiminimą gavę tam. Aš turiu minį įrašytą dokumentį. Ir pradėjom galvoti, nu kas tai gali būti. Nagrinėjo ir moteris, bet čia vat yra herbai sudėti ir viršutiniai daliai yra Kristaus prisikėlimo scena. Jinai labai svarbi yra prisikėlimo. Štai Stanislovo Radvilo dar kartą aš jums rodau. Čia gal biškuliuko jau toliau mažiau yra akmens, gal daugiau gipso yra, nes ta, savo laiku nesrautas, bet štai šitie dalykai, jie yra iš marmuro, įsivaizduojat, ir ant kiekvienos pusės yra žvakė, kurio žmonės nepastebėdavo. Tai čia jau toks, kaip jūs sakote, tai jau čia yra lygis, čia tikrai aukščiausias lygis, nes jis buvo mirė Vokietijoje, iš Vokietijos buvo atvežtas ir aš įsivaizduoju, kad visgi vokiečių kultūros įtaka Radvilams buvo nemaža. Čia yra hermos. Herma yra vyriškos, moteriškos giminės, tik tai prigesinta, kad nebūtų labai seksuali herma. Tai vat, jūs tą pamatysite, atėjo Bernardino bažnyčia ir galėsit paliesti rankom. Tai štai, kada tai yra klausykla, o viršui tapyba. Ir sakykime, jie nežinojo, kas ten yra. Štai epitafija Radvilų. Štai kitų kampų, nu kad būtų apšvietimas. Visiškai tų raidžių nesimatė, bet aš baigiau restauravimo mokyklą, ne visą tą mokyklą, baigiau Fuldoje, Vokietijoje. Antra mokykla buvo UNESCO centras, kuris randasi, jūs žinot, Italijoje. Nu ir va tokiu būdu man teko palyginti, nes čia visur buvo didelė paslaptis, ką daryti, kaip daryti, ką su destiliuotu vandeniu, ką su destiliuotu, ką rankom galima, ko negalima, kas draudžiama į bendrai tą pusę žiūrėti. Bet mes matome, jeigu Ozemblovskijoje yra šitas paminklas, tai čia daugelio detalių trūksta. Bet menininkai taip ir buvo. Ir štai buvo kadaise nudažyta alėjiniais dažais panelė. Nu, tam, kad neišpurvintų niekas tas vėl, iš tikrųjų iš apačiosoje drėgmė, ir kada alėjiniais dažais nudažydavo, tai toje vietoje mažiau garavimo yra ir dar labiau, drėgmė pakildavo dar aukščiau ir padarydavo didesnio vargo. Štai, tai ką aš jums noriu pasakyti, kad Nagrinėjant visgi, kokia tai yra tapyba, aš jam ją jums parodysiu. Atsiprašau, toj, kur čia mūsų tapyba? Nu, va. Surasim, gerai. Antra, Barbora Radvilaitė, tai yra Kranachas jaunesnysis, jo darbas randasi Varšuvoje, tarp kitko pasakysiu, Radvilų Varšuvoje yra tiek medžiagos, kad mes lietuvaičiai dar ir penktadienį neišnagrinėjom. Tik visa arba, nu, pirmiausia, neturim tiek žmonių, kurie gerai žino. Žino Rūta Janonė, nežito Vitkauskė, nežito dar kažkas, bet jos yra moterį, žinai. Jeigu jos nuvyks, daleiskim, ten ir... Nu, negali jos visą laiką tą dirbti. Vieną knygą parašė, kitą gavo daktarinį laipsnį, negali jam, žinai, sėdėti ten. Ir aš noriu pasakyti, kad kadaise Varšuvai stengdavosi duoti arba klišėse įrašai yra, ir jos yra subraižytos 68 metų, nieko negali skaityti. Ir yra tokia mūsų draugė, ponė Kalamaiska Set, daktarė, Lenkija, atvažiavus dirba už 10 žmonių visada, už tai jos Lenkijoje neapkenčia, kad kitiem nepalieka. Ir aš atėjau, sakau, klausyk, ką daryti? Negaliu įskaityti, nei Radvilai. Klausyk mane, sės krašyk, aš atsisėdu ir parašiau. Ryte ateinu, tą raštą nunešu, skaitiklos vedėjai nueina pas direktorių, gauna rezultatą. O mes ten parašėm, kad atvykęs į Varšuvą man buvo pavogti akiniai. Ir aš be akinių negaliu, nes turiu komandiruoti 10 dienų ir negaliu dirbti. Ir greta mane sėdėjo ciocė su baltuom, tada dar nebuvo baltu, o pilkom pirštinaitėm ir vartė visus lapus. Ir aš mačiau originalą, o ne kažką subraižytą. Taip.
Sekantis, jūs žinote, koks čia yra ženklas? Aš ir suradau Vokietijoje ir ten heraldikos, tai ką mes kalbam apie Boną Sforcą ir apie valdovus mūsų ir apie Radvilų ženklus, kurių visų aš nerodysiu, yra be galo daug. Be galo daug ir yra prieiga net internetinė. Tai yra Žygimanto Augusto, Lenkijos karaliaus, apie Lietuvos jis kol kas ne, o kas čia tokio? Tai Bona Sforca. Tai yra Sforcų giminės, o kai kartą šitas ženklas, kurį jūs galite pamatyti ir ant Krokuvos, toj pamatysim, miesto atvaizdo ir galite pamatyti Bona Sforco šitą ženklą. Ant kokio automobilio? Jaunimas gal atsimenate? Taip, Alfa Romeo, jūs matote ten lygiai tą, ką aš jums sakau. Štai, ką mes suradome, tai yra 16 amžiaus pradžia. 16 amžiaus pradžia, kai kartas va tas Jurgis, ir čia jau užrašyta Litavija. Šventas Jurgis, nužudantis, ką? Slibino drakoną. Tai yra nužudantis pagonybė, nes šventas Jurgis, jūs atsimenat, kryžiuočiai eidavo su Jurgio ženklu ir su mergelės Marijos ir puldavo visus priešus, su tais maloniais ženklais, kurie dabar niekas neįsivaizduoja. Štai turim Krokuvą. Štai turim Krokuvą. Krokuvos vaizdai ir vat Bona Sforca čia dominuoja. Matot, Sforcų giminė, Žygimantas Augustas. Čia yra abiejų valstybių simbolika, yra Bona Sforcos, yra viskas. Nu, Krokuva labai gražiai. Aš tą medžiagą pasistengsiu perduoti, kad jinai būtų. Ir štai Bernardinų bažnyčia. Mes pradėjom nagrinėti. Pirmam paveikslį įėjus Bernardinų bažnyčiai, po kairiai yra šventas Jurgis. Ant balto žirgo, čia jūs matote choro. Baliustrada viršutinė, už jos pakabotas tas, kuris jau nužudytas yra, slibinas, tai yra pagonybė. Ir šventas Jurgis, krikščionis, pateikė pasaulį. Ir dabar pradėjom žiūrėti, kas čia tokio yra. Nu, vat, yra pavaizduota riktai senasis Vilnius, liko jėtis tenai, bet virš galvos kardas, va taip laikomas. O, ir čia yra švento Jurgio galva. O kas čia ant galvos? To aš parodysiu jums kitą kadrą. Štai, o čia bus biškis stambiau. Tai kas čia ant galvos? Tai vat viskas yra, kaip gavosi, kad Radvila perkeltas į antkapis ten, kur pabrėžta laikotarpis. Jūs nugalėjot pagonybę, krikščionis, bet jums ant galvos reformacija, mažas drakoniukas. Tai man padėjo išaiškinti tik švedų vienas mokslininkas ir vienas vokietis. Kiti visi sakė, kuda jėdėš vajanė taina, što vizioš patronai. Tai va tai buvo. Ir iš tų smulkmenų mes turim, jeigu mes parodom Vilniaus miestą, ir jeigu buvo 500 metų reformacijos, niekas to neparodė ir aš dabar jiem pateikiau ir jie tikrai matys ir žinos, kaip tuo metu buvo traktuojama, nes jisai kada vėl atėjo į katalikų, ne vėl atėjo į katalikų tikėjimą perėjo, tai Bernardinai su malonumu priėmė, ten buvo daug, daug įvairių dalykų ir atsidūrė, o šita tapyba tai yra aukščiausio lygio, dabar aš pradėjau ieškoti. Kur yra analogai? Analogą aš surandu Vokietijoje. Analogą šitos sieninės tapybos, nes čia jinai gana yra ypatinga, nes tai yra mažesniųjų brolių ordino, aš turiu pasakyti. Ir štai, vat, aš jums paaiškinsiu vieną sceną. Čia sėdi, šitoje scenoje sėdi Poncijus Pilotas. Ir atiduoda ne kareiviai. Kariai, matot, kurie apsirengia, kurie yra šona. Atiduoda miestelėnui. Nu, minė nutarė, kad čia yra Kristus kaltininkas viso to, o jam po sostu, po užpakariu pakištas va toks ženklas, matot? Labai panašus į Maksimus, jo, į Maksimo ženklą. Ir aš su šito ženklu ilgai reikėjo man tyrinėtis galų gale Benediktinų bažnyčią, kur yra piligrimų keliai į Ispaniją, mes suranda, kai tai yra magiškasis mirties ženklas. Tai autorius paminėjo, kad čia Poncijus Pilotas yra Kristaus, kaltininkas mirties, o ne jokia minė, kuri susirinko ir ten. Tai va ženklai turi labai didelį. Ir matote, va čia yra kryžius tau.
kurį naudojo pranciškonai, iš tikrųjų yra Švento Antano pustelninko, ne pranciškonų, ne mažesniųjų brolių. Matote tau ženklą. Ir aš į Bernardinų bažnyčią prieš einant į šventorių mes jį padėjom tokį patį. Dabar žiūrime biškį toliau. Čia buvo kalbėta apie Mariją, tai čia trys Marijos to ir Magdalietė ir visa. Nes visos jos atėjo, o ta vieta, kur buvo, ir matote, va čia sėdė, aš jums parodysiu stambesnių planų, nes PowerPoint'as yra PowerPoint'as. Va, ant vieno iš tų nukryžiavimo vietos Galgotoje varna. Karr, rytoj. Kas rytoj? Turim pagalvoti. Tai vat, reiškia, antra, aš jums parodysiu, reiškia, kas virš jo gavosi, labai aukščiausio lygio. Tai yra ženklas tau, kryžius tau, čia stovi Šventas Pranciškus, atidengia savo žaizdą, čia vyskupai, čia yra Krokuvos vyskupo herbas, toliau eina Bonaventūra, vienas iš žemiausių veikėjų pranciškonų, toliau vyskupas Liudvikas Karalius, Prancūzijos tretininkas. Toliau eina Šventas Antanas. Šventas Antanas laiko rankoje žuvis. Jisai sakė pamokslą Rimini. Rimini tai yra Dubrovniko priešingoje pusėje Italijoje. Niekas nenorėjo klausyti jo pamokslų. Tada jis kreipėsi į žuvis ir matėt paveikslas. Yra išplaukė žuvis didelis ir mažas. Išklausė, tada susigėdo visi netikintys ir atėjo klausyti jo pamokslų. Pats paskutinis čia stovi Šventas Bernardinas. Va su tokia monograma. IHS. Jeigu būtų cvekai apačioje, tai būtų jezuitų monogramų, o kada yra Kristaus mokslo šaknis ir žiedas viršui. Tai čia ir tris kartus atsisakė nuo vyskupo titulo, sakydamas, aš su Kristumi ir iškeldavo šitą monogramą. Tai vat kokioje vietoje atsidūrė Radvilų paminklas. Labai neapsakoma. O kad čia yra kairiai gėrio ir blogio pažinimo medis, reiškia vieni vaisius valgo, kiti mėtoje apačio, o trečias kerta šaką, ant kurios pats sėdė. Dešinėje yra kas? Tai čia žaltys ir žudė vaikus, bet pelikanas praplėš savo širdį ir krauju atgaivino vaikus. Tai va čia yra tas prisikėlimas. Matot. Gerai. Vladas Drėma aiškino, kad va šitie ženklai, kurį mes nurodom, kad tai yra pleištinė arka, tokio termino bendrai nėra, jokioj valstybėj. Pleištinė arka, tai yra karūnos. Jeigu gerai žinot heraldiką, jeigu žinot simboliką vokiečių ir prūsų, tai štai yra, reiškia, toliau aš dėl ko aš parodžiau, kad Barboro Radvilaitė ir Vonos Sforco ir Žygimantas Augustas labai svarbu. Šitą žvakydę atsidūrė, jinai gal biškį vėliau atvežta Paliesiaus dvare, kurį man teko restauruoti 5 metus. Ir čia yra labai svarbus simbolis. Kryžius yra tikėjimas, širdis apversta yra. Meilė, o viltis inkaras ir 3 žvakės dega. Meilė, tikėjimas ir viltis. Atsimenat, šitas simbolis buvo ir blaivybės draugėje pas mūsų žinoma Matėjų Valančių. Ir šitas simbolis yra ir pranciškonų bažnyčios Suzinų koplyčios viršutiniai daliai. Tai buvo viena iš šventųjų, kuris stovi Kotrynos bažnyčiai su popiežiaus tiara, kurios dukros buvo vadinama meilė, tikėjimas ir viltis. Ir viltis buvo nužudyta paskutinė, kada atsisakė, kada nesutiko atsisakyti nuo krikščionių tikėjimų. Už tai rusai vadino vėra. Надежда умирает последней. Taip. Nu ir va čia, jūs labai apie daug tas heraldikas kalbat, aš kai kartas pakėliau Lenkų heraldiką, čia yra dar viena tokia interpretacija, kaip ten jūsų turėtų žalčiukas atrodyti, ar dar kas atrodo, ar uodegytė aštra, ar ne aštra, ar su karūna, ar be karūnos, ir čia yra aprašyta, kokiam, nu, koks fonas yra, koks viskas, tai, vat, labai trumpai atsiprašau, kad aš, štai yra, jums yra žinomas labai žemėlapis, karta Marijana, kur turime Skandinaviją, turim viską, turim Lietuvėlę, va čia šitoj vietoj.
ir Žemaitija, ir Jogailaitė sėdė, reiškia, šitų šaltinių Stokholme yra be galo daug. Tik tai kalba sunki, aš bandau antri metai, bet nelabai gaunu. Nu, susikalbėti aš galiu, bet, žinot, archyvą tyrinėti. Tai noriu pasakyti, kad Stokholme tiek turim ir kada ten buvo labai, aš sakau, labai sąžiningas mūsų ambasadorius. Dabar noriu parodyti Vilnių trumpai. Vilniuje, jeigu mes žiūrime, tai šitą daiktą aš suradau Vokietijoje. Tai yra originalas iš albumo. Pas mus visi pastatai arba pilkai buvo nuvaryti, arba buvo visi raudoni. Čia kai kartais tik išorinių pastatų stogai yra čerpiniai, kad ugnis nepersimestų. Čia viskas yra apgalvota, viskas gerai padaryta. Man pavyko rasti Münchenį ir aš džiaugiuosi, kad galiu ir parodyti, ir pasakyti. Tai va, tai tiek, nevarginsiu, bet jau. Kokį turit klausimų? Mano samprata gyvenimo, aš baigiau proftechninę mokyklą, mūrininkas, paskui technikumą, po to institutą, bet institutas tiek neišmokė, kiek praktinis darbas. Antra, susipažinti ar kažką perskaityti, tai aš jums noriu pasakyti vieno rytiečio patarlį. Nebijok to, kuris skaito daug knygų, bijok to, kuris skaito vieną ir tą pačią knygą. Ir nedaug Dieve, aš dadedu Koraną, tik Koraną. Nes Koraną galima skaityti ir skaityti nemokant. Galima atmintinai išmokti iš pagarbos tam Dievui. Dabar aš norėčiau. Čia yra Lietuvos himnas, kadaise buvo paskulnyti, atsimenat, išleisti. O dabar šeštą dieną, tai aš čia vyžonam perduodu. Antrą, paskolinsiu paskaityti knygos. Tai yra Macėjaus. Čia yra 2009 metais išleista Digi, labai įdomi leidykla, yra, jinai valstybės yra remiama. Ir čia yra kai kartas 16-18 amžius moterų gyvenimas ir veikla Radvilų dvaruose. Jo, čia nebūtinai bus Vyžuonas, bet jūs suprasit, ką jie darė, kaip užsiėmė. Ir jeigu vienas dvaras yra Dubingiuose, o kitas čia, tai kokį jis turi statusą? Negali būti abu labai svarbus. Negali. Jeigu yra miestas, yra priemiestis. Jeigu ne, tai ne. Tai va, va tokie dalykai. Ir čia. Ir Saldutiškio dvaro. Man pavyko akvarelę Saldutiškio dvaro surasti Kalifornijoje, Stanfordo universiteto Hooverio institutė. Ir jos mums dalis mūsų atvyko į Lietuvą, jos yra Lietuvoje. Ir teko išnagrinėti Jalovieckių giminę ir man biškuliuką buvo apmaudu, kad niekur Utenoje nėra paminėta. Matyti, iškart atsirado Utena, Veriovkinas, o Jalovieckia dingo. Nesvarbu. Svarbu. Tai va tiek, ačiū labai. Turit klausimų, prašau aš. Žiūrėkit, galime paklausyti. Taip. Jūs minėjot Paliesiaus dvarą, taip? Jūs dabar ten 5 metus. Kokia situacija buvo, kai jūs ten atvažiavot? Ai, vėl sakysit, kad girtis pradėjo. Nu, man ir mums įdomu. Situacija buvo tokia. Mane iškvietė į kultūros ministeriją, Gediminas Rutkauskas, ministro pavaduotojas. Sako, ko jis dabar užsiima? Sakau, nu turiu daug darbų, nes tada Bastėja buvo restauruojama. O Bastėjai padaryta labai daug klaidų ir kapiliarinė drėgmė viduje didelė ir viskas yra labai didelė. Ir reikia kuo greičiau taisyti. Bet tuo metu mes negalėjom pasipriešinti, nes vadovavom Europai. Bet tai liko vienintelis objektas, kuris nebuvo pakviesta Grybauskaitė. Supratot mane? Tai tada sako, nu sakau, gerai, aš pabandysiu per kelis objektus. Nuvažiavau į Paliesiaus dvarą, dirbo ne restauratoriai, dirbo ir ne Panevėžio atresto, bet Panevėžio įmonė. Žiūriu akmenukus taip neblogai, nes jeigu matot lauko akmenų mūrą ir akmenis taip stovi. Reiškia, žmonės nemoka dirbti, akmuo turi gulėti, taip kaip ir laukia gulėti. Supratot mane. Ir tada, sako, reikia po 1,5 metų priduoti, maždaug po 2 metų nieko nesigaus, nei terminų, nei tų kokybės. Ir aš praktiškai pradėjau gyventi tame dvare, davėdėm iki proto. Ir tas, ir drenažai buvo pakeisti, ir daug kas buvo pakeista, ir atsiprašinė, ir darė. Ir dabartiniu metu viena geriausia yra universali koncertų salė.
ir garso įrašymo salė. Ir kada yra akmuo, kuris distiliuoto vandenio yra atidengtas, jūs matot struktūrą. Vyrai, jeigu apie akmenis neįdomu, bet čia moterim įdomu, nes mano vardas yra Petras. Už tai aš tos akmenis ir nagrinėjau, būdamas proftechnės mokiniu. Ir tai, ką įgyji profesiniai mokyklai, dabar jau tiek neįgys. Taip, kad Paliesiaus dvarą, jeigu kada norėsit, galit vyžonų surinkti bendruomenę, aš jums nuvešiu, viską parodysiu. Tikrai. Prašom, kas dar? Kaip? Sakykit. Paliesiaus dvaras yra aukšto lygmens. Kaip? Aukšto lygmens Paliesiaus dvaras. Nu jo, jis, reiškia, sutampa du dalykai. Jeigu jūsų sutampa hobi ir jūsų specialybė. Bet jeigu dar sutampa, kad šeimininkas to dvaro, nėra dundukas. Jo, Julius Ptašikas yra orientacinio sporto tarptautinės klasės meistras. Jo brolis irgi. Jie yra va tokio ūgio visi, tai yra Napoleonai, kurie stengiasi kažką padaryti gero, kad liktų žmonėm. Jis medikas, brolis jo baseinus, nu, įkuria, renovuoja, restauruoja panašiai. Tai vat mums tas ir pavyko labai. Ten nebuvo dideli pinigai. Jeigu reikia akmenis restauruoti, aš atvešiu iš Vilniaus restauratorius, jie labai didelius nuostolius turės. Ką mes tada darom? Sukviečia vietinės moteris, kurios neturi darbo. Mano sąlyga viena. Ar turit vaikus, kurie jau užaugo ir vaikų turi? Nes tada pampersų nebuvo, jeigu neišpuvo jiem vienoje vietoje, reiškia, jinai žino, kaip su akmeniu, nes akmuo yra tas pats. Tai prispažino, jokavom ir moteris su lygninu, distiliuoto vandeniu pradėjo dirbti ir nustebo patys, kad kaip galima padaryti ir tada tu ateini ir tu matai visą struktūrą. Ir tada kaštų nėra savininkui. Antra, ateinu vieną kartą, jau ten buvo numatyta toj renginių salėje, kad bus tualetai. Vyru, moterų ir dar vaikų atskirai. Jeigu, nu, maitinanti motina. Sakau, kaip čia atrodys, vienas vandenį nuleido, kitas, tai jau ten garsų, žinot, kiek bus. Išeliminavom tą, užpyko, kai visada architektai, nes mėgsta. Ir perkelėm tualetus. Dabar vieną kartą aš apeinu viską, girdžiu tualetį, o greta kepykla, kvapas. Cinamono. Aš iš karto sakau, klausykit, tu kaip... Nu, sako, va, kai čia įjungiam ventiliatorių, tai matyt, ten prasimuša. Išmušėm skylę iškart, kai tik tai jie kepa, vienintelis tualetas Lietuvoj, kurio cinamonu kvepia. Žmonėm lieka įspūdis, tai vat visada. Jeigu mes turim plyto ekspoziciją, ant kurias paminėta tas, tai tie žmonės, kurie iš kaimo, sako, čia užkytė, čia tas, čia tas, čia tas. O kurie ant asfalto, tai jie mokytis pradeda. Tai antra. Kokį stogą padaryti? Nu, kitas sakytų, tai žinot, kokį nors pigesnį ten ar čerpinį ar panašiai. O ten 500-300 kvadratų. Stogas yra šilokai pasodinti. Ir kada susodinom šilokus, tai žiūrint iš miško, kur yra 10 km pasivaikščiojimo ir pažinimo takai, jūs matot, kad kažkas yra biški mūras, lauko akmenų ir kažkas įkišė. Ir tas stogas puikiausiai matosi. Puikiausiai, nu, jums reikia tą pamatyti tiesiog. O šilokai yra Kaukazo veislės, ne tie, kur po 1,5 metro augo. Čia jau ne šilokai, jau šilokų giminės, bet ne tas. Ir šilokas, dėl ko jis yra protingas? Šilokas yra žalias. Kai tik tai lietaus sumažėja, vandens sumažėja, tada šilokai iš galvos, iš tų lapelių atiduoda drėgmę, kad šaknis nenupūtų. Ir tada arba raudonoja, arba žalioja, arba mėlynoja. Sako, žiūrėk, šilokai žydi. Taip, tai ir gaunasi, kad lyg tai jie žydi. Substratą vežėm iš Vokietijos. Prieš tai nuvažiavau į parodą, supratau, kad iš Lenkijos gali atvežti substratą, kuris neapdirbtas garais ir ant ryt pikdžolės auks jau tenai. Ir gražinom vieną partiją, nedidelį, tik vieną ten, 3 tonų gražinom ir viskas atėjo, viskas substratas paruošta. Taip, kad jeigu reikės kur žalę stogą ar ką, sakykit, nu, ne dėl to. Prašau, ką dar? Tai tada aš nuvažiavau ten, reikėjo pasiaukoti, padarėm, pridavėm ir Utenos paveldo vadas jūsų, kaip jo pavardė? Nu va, jis ir dar pasidirba vilkas. O tas vilkas kadaise dirbo Dubingių draustinėje, miškininku. Ir jis atvažiavo į Paliesių ir sako, klausyk, o kaip čia dabar yra?
kodėl čia taip? Aš apsimečiau, sakau, tu man paaiškink, ką daryti, va toks akmuo, kokį čia skiedinį parinkti, ar čia kvarco smėlio daug ar tiek. Jis pažiūrėjo manęs ir daugiau neatėjo. Tai jeigu baigia paveldosaugos specialybė žmonės, kurių yra ir čia gal, ir ten baigia, ir neprieja prie pagrindų, o vien išmoksta į akytės plaušti, Lietuvai nuo to negeriau, jokių būdų. Susiginčio saulė ir vėjas, kas greičiau nurenks moterį. Vėjas putė, moteris visą laik, žinai, klostėsi, saulė pašildinai pati nusirengė ir nereikėjo jokio vėjo. Tas pats ir gyvena. Prašau. Prašau, kas dar? O ką jūs matytumėte žemėlį šalia, pavyzdžiui? Puikia architektūra, puikus medis, puikus viskas, biškį sudirbto kolokio, bet nedaug. Atidengti kuo daugiau eksponavimui, kuo daugiau viskam. Tik ne euro remontas. Jeigu euro remontas, tai vieną kartą atsilankys, antrą traukos nebebus. O dabar jūs matote, kas ten atvažiuoja pasaulinio masto. Nes ten turi būti kameriniai koncertai, o kad kameriniai koncertai vien jūsų tos salės neužteks. Suprantate? Taip. Tai va, turi trauką. Ir vyriovkino medžiagos yra nemažai Lietuvoje, aš mačiau ir yra, ir taip, ir... Ir apie tą šeimą, ne tik apie dukrą, ne tik apie tai. Turi būti sukurta aura. Ir turi svirną puikų, ten ir tą puikų, ir tą, nu, labai daug. Bet reikia visą apjungti. Jeigu yra dirigentas, kuris sugeba apjungti, o jeigu kaip tas kazachas stepiai jodamas ant mažesnio arkliuko, što vyžu, to paju, Adin palka dva struna į pajų prasvoj strana. Nu ir toliau dainos prasvoj strana. O čia yra ir vieta graži, ir pavardė graži, ir viskas tikrai, tikrai gražu. Tikrai. Aš džiaugiuosi, kad įmasi ir jaunimas to, ir labai gerai. Ne vien traktoriai, ne vien grūdų, ko daugiau, ne vien šito. Tai tikrai. Kaip? Tai tikrai, Utenai tikrai to trūksta. Juk gana grūdų. Ne, aš jūs suprantu, bet taip. Jūs atsimenat, koks buvo šuolis, kada čia pas jūs buvo mezgėjos, aš turiu omeny, taip. Paskui atsiranda alaus darykla, tai čia didžiausias šuolis, klausyk, čekiškas, sako, čekių komponentai visi, čia, ką jūs, taigi čia yra neapsakomi dalykai, žmonės važiuodavo, nu, iškart pradėjo važiuoti ten. Nuo Dusetų, nuo dar kažkur, nuo visi stebėsi, kad toks geras salus, tikrai salyklas buvo, čekų salyklas. Paskui po biškį galvojo, ką mums tai čekai mes savo padarysim. Nu, padarė, viskas tvarkoja. Utenojo atsimenat, statybos tresto buvo aikštelė. Tikrai Utena pradėjo plėstis. Tikrai moterų pradėjo trūkti ar vyrų, kuo jūs puikiai žinot. Taip, nes ir statybos tresto čia padalinys atsirado Vilniaus ir viskas. Bet Utena tam tikrų momentų nutarė, kad biškį sustoti reikia. Gal ir gerai, kad neįsiplėtė, nes jeigu būtų įsiplėtė, tai būtų industrinė. Bet jūs turite ir nu, vieną gamyklą, ir antrą, ir trečią, ir ketvirtą, ir Paulius Čiočys užvalgęs lašinių tarybų sąjungoje neblogas vietas užimdavo dviratininkas. Nes jis su mama išrūkydavo, visada paskui nusiveždavo. Nes tai ir tokie žmonės, aš nekalbuoju apie Zilporytę, aš nekalbuoju apie kitus. Saldutiškio dvaras, atsimenat, stovyklą vasaros būdavo, atvažiuodavo ten Virbickas su dviratininkais, imtininkai atsuvažiuodavo, ir dziudoistai, ir laisvų imtinių visi, ir tai buvo tikrai. O paskui atėjo dvarininkas. Nu, ne dvarininkas, tik dvare apsigyveno žmogus. Nu jo. Ir biškį sustojo viską. Biškį sustojo. O tas tikrai geležinkelis, kuris buvo nutiestas, jis ir kultūros atnešė, ir visko atnešė, ir daug, ką čia kalbėti. Kraštas jūsų labai yra įdomus, bet visi keliai eidavo pro jūs. Visi keliai eidavo pro jūs kažin kur. Ir niekad nežinojo tam pačiam gale, o kas ten yra, o tą reikėtų.
Tai, bet žinokit, Utenos alus tikrai didelė, didelė sklaida padarė. Didelė tam. Tada žmonės sužinojo, kas tai yra čekų salyklas, kas ne čekų, kas ten, kas kaip, kas ką. O aš džiaugiuosi, kad vat, tikrai galiu, galiu kažkur kažką padėti, ar taip. Nu jau, kokiu klausimu sakykite. Taip, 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 kad... Jo. Ne, aš čia prie kodieną.